butterfly, baby. Do you know what that means? There's a change coming and you don't know it. Tai pradėjom varžybas gerai. Pirmas įvartis buvo įmuštas pakankamai greitai. Pirmą įmušė Radikas įvartį, praėjęs kraštu. Ir pirmas kelnys baigėsi 3-0. Ir vien du Radiko įvarčiai, vienas Tado. Ir visi po varžybų visi tiesiog geriau galite sužaisti.